Labas vakaras. Labai geros rungtynės mums buvo šiandien. Išpildėm daugelį dalykų, ką mes neišpildėm rungtynėse su Barcelona. Kai kurie gali apeliuoti į varžovų skirtumą, bet reikia gerbti visus varžovus. Ir aš manau, kad prieš Barceloną žiūrint video buvo labai, labai skausminga žiūrėti video, ant kiek mes nepadarėm savo darbo. Ir ant kiek lengvai Barcelona mus išmušė iš ritmo, taip kad kai kuriuos dalykus labai akcentavome šiandien ir manau, kad daug kas pavyko. Sakau, dabar vėlgi reikia šitoje situacijoje dirbti kuo daugiau, kad tik tai atsirastų kažkoks tai pastovumas išpildymo tų mažų detalių, bet mažos detalės lemia labai daug krepšinį ir šiandien jos buvo atliktos puikiai. Taip kad dirbsim toliau, kovosim, kad galbūt sugebėtume tas detalės Eurolygos rungtynėse padaryti ilgesnį tarpą žaidimų. Šį vakarą Voltersas nežada tiesiog palisinot jį? Ne, jis turėjo praeitą savaitę problemų su vienu kirkšniu, po rungtynių su Barcelona jisai šiandien kažkaip pajautė kitą kirkšnį, taip kad tikrai manau, kad jisai gali žaisti ir jisai manau, kad žais, jeigu nepablogėjo situacija Maskvoje, bet paprasčiausiai norėjosi kažkiek patausoti. Kaip jo vietoje atrodė kiti žaidėjai? Atrodė puikiai. Vėlgi mes turim suprasti, kad žaidėjų žaidimas tai nėra kažkokie tai skaičiai ir absoliučiai kaip komanda funkcionuoja, su abiem funkcionavo komanda labai gerai, yra malonu, kad skaičiai įspūdingi, pas vieną 11 perdavimų, pas kitą 8, bet svarbiausia, kad jie jautėsi, kad valdo komandą. Ar jums tai buvo pirmos rungtynės, kaip be nei vieno taimauto baigėte jas? Nežinau, čia reikia jūsų. Bet dabar Panathinaikosas Olympiakos sužaidžia, tai tikiuosi ir daug klausimų neuždavinėsite. Uždavinėsite. Tai paskutinis klausimas, jeigu dabar jums neteis. Panašu, kad ir pirmas kartas buvo Antanui Kavaliauskui, kaip pataikė 30 Žalgirio gretose. Ką jisai užduodės padaryti? Žalgirija būtent taip, anksčiau visą metę, bet kiek patikrinau, Žalgirija tai buvo pirmas kartas. Nu, jis tikrai gali mest. Nemanau, kad ant to reikia statyti žaidimą. Ir nesiruošiu tą statyti, bet buvo smagu, kad jį užpildė tokios emocijos. Atrodo, tokios emocijos turėtų būti 18 mečių, bet kaip 30 plus metis suranda, kaip sakant, kuo pasidžiaugti, tai yra labai gražu. Rytas šiuo metu... Ar tu nežinai, kad Olympiakos su Panathinaikos sužaidžia dabar? Bet Rytas šiuo metu dabar žaidžia, Rytas panašu, jog laimės. Žalgiris kyla į pirmąją vietą, bet CFL gal čia panate. Ar psichologiškai būti pirmąją vietą yra svarbu komandai? Visiškai, sąžiningai. Jeigu paklaustum Eurolygos lentelę, nelabai žinočiau, daugiau mažiau žinau. Ten kas yra 4-3, 2-5, bet nežiūriu ją. Dabar žiūrėti į lentelės yra... Tiek problemų žaidime, tiek klausimtų visų detalių dalykų gerinti dabar lentelės absoliučiai. Netgi kartai šiai dienai pralaimėjimai ir pergalės eina į antrą lygį, negu yra tavo žaidimo gerinimas, santykių gerinimas ir visų dalykų, taip kad visiškai nesvarbu. Galiu jau važiuoti? Ačiū. Pasibaigė varžybos ir... Savo vyram nuėjau į aikštės vidurį ir pasakiau, jūs turėjot ir noriu, kad neužmirštumėt tokių varžybų, jūs turėjot puikią progą, tiesiog įgaut daugiau patirties ir jūs neturit nei pergyventi dėl rezultato, nei didelio skirtumo. Tiesiog dar reikia subręsti. Žaidžiat su Eurolygos komanda, buvo geras pavyzdys, man buvo kai kurie momentai visai neblogi ir sakysim, kaip tas didysis stresas nukrito, aišku, Žalgiris taip nebesigynė, tai savo dalykus sprendžia nebe taip agresyviai, bet
normaliai, ką aš norėčiau pamatyti iš tų savo naujokų, Udro, Beno Griciūno, iš Mažiuko. Tai kai kurios momentus pamačiau, bet klydom ten daug anksčiau ir ne tik naujokai ten klydo. Taip kad rezultatas nemalonus, bet jis, manau, teisingas yra ir ką belieka palinkėti, kad Žalgiris ateity žaisi dar geriau. O mes taip pat pagerinsim savo žaidimą ir minėjote naujokus komandos, kaip sekasi įsilieti į žaidėjų sąjungą? Aš galvoju, kad jam šiek tiek per aukštas lygis buvo. Pirmas varžybos jis treniruotėse, jis atrodė tikrai neblogai ir kuo aš džiaugiausi ir ko tikėjausi pakviečiant jį, tai tokios pagalbos kitiems žaidėjams. Šiandien labai blogai dideli, ta agresyvi gynyba, nors aš sakau, bet jūs supraskit, kad taip nelengva žaidėjams pasakyti. Žalgiris taip ir taip ginsis ir jie galvoja, tai kokį čia derinį daryti, aš sakau, reikia išeiti iš situacijos. Visą laiką mokau žaidėjus skaityti krepšinį ir ten paspaudžia, ką reikia daryti. Paprasčiausiai nėra tokio savitarpio supratimo, bet jis per treniruotės, jis paduoda perdavimus, iš jo ten negalima atimti ir jis pasivaro, ką mes kentėjom anksčiau, ankstesnėse varžybose, kai mums paspaudus, mes padarydavom kelias klaidas ten besivarant. Tai va, tai jis, jo pagrindinis uždavinys, kad jisai pakeltų nuotaiką, kad jis sudarytų sąlygas kitiem. Ir be to jisai per treniruotės, jis pasakiškai pataiko, jis tiesiog, sakau, per aukštas lygis, gal pirmas varžybos tokia įtampa reikia suprasti, jis irgi žmogus ir nesenas, jis yra dar palyginti jaunas žmogus ir vis pats mačiau, kad jis stresuoja, taip kad viskas natūralu, nėra čia gerai, bet natūralu. Aš tą puikiai suprantu. Šį vakarą Žalgirio priekinė linija atrodo, kad darė, ką tik tai norėjo, tiesiog lygių skirtumas per didelis, kad kažką tai būtų galima kitaip padaryti. Nu, aš manau, aš negaliu savo žaidėjų kritikuoti, kad jie ten žemo lygio, bet nu, žmonės, kai mato, arba jūs vat, matėt, kad Benui Griciūnui ten su Tavisu arba su tuo pačiu Laurinu, nu, tikrai per aukštas lygis kautis. Ir čia, ką tokiu atveju reikia, tai treneris turi išmokyti, kad būtų daugiau pagalbos iš kitų. Nu, kur ten Antanas vėl savo žiūri, ten kitas vėl atvažiavęs ten naujokas, tas Cedrikas. Nu, netaip lengva suprasti tos ryšius, kad va čia tokia situacija, čia žaidi derinius arba ten skautina, va prieš tai, ką darysim prieš tą. Bet jeigu jie improvizuoja, žaidžia kitaip ten, užsisilina Jankūnas ir negali jis net išlysti. Tas mūsų žaidėjas, kuris turėtų ateiti į pagalbą, sako, mane laiko neišleidžia, nu tai ką sako, mokykis, reikia suktis, reikia išlysti ir taip toliau. Tai iš tikrųjų per didelis lygis ir čia nėra ką kalbėti.